Šiandien pasimokysim, kaip aptikti ir iškirsti velnią. Visų pirma, kas yra velnias? Velnių vadinamas žmogus yra tas, kuris mėgsta įsipisinėti ir prisipisinėti tiek prie tavęs, tiek prie tavo draugų. O tai kaip aptikti velnią dar prieš pradedant jam veikti? Velnias geriausiai aptinkamas, kai esi šiek tiek išgeręs alkoholio. Tada velnių detektorius veikia geriausiai ir paduoda geriausią velnių aptikimo signalą. Būtent su tokia mina geriausia aptikinėti velnius. Dažniausiai velnio požymiai. Pastoviai lenda mergoms į šikną, kad gautų to, ko niekada negauna. Kai tu esi šiek tiek apsvaigęs, tave tai žiauriai veikia. Apšnekinėja aplink esančius bachuriukus. Karočia ožys. Pisa protą, kad turi nuliovą bemvą ir hatą centrį. Dar ir pisa bolas. Tiesiog atrodo kaip velnias, kurį reikia kirsti. Ryžas arba nusidažęs juodai plaukus. Ryžas čia jau esi, jokat juodai plaukus. Su platforminiais fila batais ir su kojinėm iki kelienų. Kaip geriausia kirsti velnius? Pirmasis būdas – Archangelo smūgis. Antrasis būdas – velnių baudėjas. Trečiasis būdas – paibat. Man yra paibat. Dabar tu žinai, kaip aptikti velnią ir kaip jį kirsti. Tikiuosi, tau padėjo šis trumpas tutorialas ir tu jį panaudosi savo gyvenime. Jeigu tu ne tas velnias, apie kurį šnekama šitam video, tai paspausk laiką ir prenumeruok mano kanalą. Arba velnias tave išpys į analą. Geros dienos.